1963 metais susikūrė šveicariškų laikrodžių gamintojas Ganova, kūrė laikrodžius moterims, kuriuose detalės suderintos iki smulkmenų, perteikia laisvės jausmą ir išsaugo kiekvienos akimirkos vertę, laiko akimirkų, kurias fiksuoja aukščiausios kokybės šveicariški mechanizmai. Ganova pristato naują kolekciją Spring, tarsi pabrėždama pavasarinio gamtos atsinaujinimo ir laiko tėkmės pradžią. 40 mm PVD technologija raudono auksavimu dengtas korpusas atlaiko 3 atmosferų slėgį. Ciferblatas sidabro spalvos ties 12 valandą turinti šveicarų vėliavėlę su firmos Ganova pavadinimu. Data ties 3 valanda, valandų žymėjimai ir visos rodiklės raudono auksavimo spalvos, ciferblate išgraviruoti balti gėlių žiedai. Ciferblatas augo mineralinis stiklas, karūnėlėje įspausta šveicarų vėliavos logotipas. Prabangos laikrodžiui suteikė labai glotni smulkių pintų vėlyčių apyrankė, kuri taip pat padengta raudono auksavimo, naudojant PVD technologiją. Užsegime išgraviruotas firmos Ganova pavadinimas. Laikrodžių ciferblatai ir odinės apyrankės gali būti įvairių spalvų. Taip pat laikrodis gali būti plieninėme korpuse su plienine pintų vėlyčių apyrankė. Ganova Spring kolekcijos laikrodžiai skirti moterims, nebijančioms išsiskirti iš minios.